Jau kelis metus dirbu šioje įmonėje ir kasdien susiduriu su krūva istorijų, kuriomis negaliu nepasidalinti. Mano vardas Monika ir nuo šiandien aš pradedu rašyti tinklaraštį. Žinau, dar vienas, bet bent jau ne podcastas, okei? Taigi dirbu su dviem labai įdomiais žmonėmis. Puikūs kolegos, gal jau net truputį ir draugai, bet kaip aš jų kartais nesuprantu. Pradėkim gal nuo Rolando. Šitas žmogus, kai nemiega ir nedirba, visada sportuoja. Nors gal aš ir sušvelninu situaciją. Jeigu mėnesim vienuotį, padarom šiandien. Tad daugiau turi prisitaukti. Kitas veikėjas Arnoldas. Tvaraus gyvenimo ambasadorius. Su visa pagarba, bet aš tą jo ambasadą mielai uždaryčiau. Iš kur jūs galite sužinoti, kad Arnoldas gyvena tvariai? Jis pats jums pasakys. Ir aš net nenoriu prisiminti mūsų paskutinio vakarėlio. Ir aš dar labiau nenoriu prisiminti, kaip jis kartais prisistatinėja klientams. Labas vakaras. Labas diena, Žilvinas. Žilvinai, mano vardas Arnoldas, bet jūs mane galit vadinti Tvarnoldu. Čia patiko, ne? Tai va, taip ir gyvenam. Ką čia darai? Nieko. Nieko. Taip, aš rašau tinklaraštį, ką negalima? Galim, daug pažiūrėti. Aš mačiau ten parašytą apie Tvarnoldą. Yra, palauk. Čia žiūrėk, kaip puikus kolegos, gal jau net truputį ir draugai. Kaip aš jų kartais nesuprantu. Tu čia apie mus taip pavadarašau? Jo, tai jūs labai faini. Gerai, rašau, ką nepamelavau nieko. Jūs puikus kolegos, faini, draugai, viską. Tik kartais, nu, aš kartais jūsų nesuprantu. Tai kurioje vietoje? Taip, nu tai, tu esi Rolandai visą laiką pamišęs dėl savo sportu, o tu su savo tvariu gyvenimu. Plastikas. Aha. Tiesiog, kartais aš jūsų nesuprantu. Tau šis niekas neįdomu. Niekas, išskyrus tavo investavimą. Su manim apie ką nori, galima šnekėti. Monika, rimtai? Taip. Apie ką galim kalbėti? Nesvarbu, koks pokalbis tu visą laiką apie investavimą pasuki. Aš? Nesąmonė. Aš tai žinok, ir filmus mačiau, ir visas knygas net perskaičiau, ir aš tau galiu iškart pasakyti, kad knygos yra daug geriau. Aš tikiu, bet aš fantastiką nesidomiu. Bet tai Žiedų valdovo perskaitė. Žiedų valdovas nėra fantastika. Bet ten elfai yra. Koks skirtumas? Tai yra filosofija, tai yra išmintis. Štai tau faktai. 3 knygos, 3 filmai ir 17 Oskarų. Tai ne fantastika, tai yra aukso fondas. Galima ir į auksą, ir į fondą. Diversifikuoti krepšelį yra labai gerai. Gerai, gal kartais taip ir būna. Nu va, matai, mes tais kartais nesuprantam. Gerai. Tai arba ir toliau taip gyvenam, vieni kitus erzinami. Arba galim pabandyti geriau vienas kitą suprasti. Tai aš siūlau išbalsuoti kiekvieną labiausiai erzinančią savybę. O kam išbalsuoti? Iš karto pasirinkam blogiausią savybę ir parašom. Taip, greit. Ir tada mėnesiui apsikeisti. Bet tik tai mėnesį. Gerai? Taip. Bet blogą savybę. Jo. Kas labiausiai erzina dabar Arnoldė? Oi, tvarumas. Tvarumas, gerai. Kas labiausiai erzina Rolandę? Sportas. Sportas. Kas manį gali jūs erzinti? Nu, nežinau. Investavimas. Investavimas. Tu visą laiką kalbi ir dirbi, tu visą laiką investavime. Gerai, rašyt. Viskas, investavimas, prašau. Taigi dabar. Tvarumas, nesąmonė, aš ne to norėjau, aš norėjau sportą išsitraukti. Sportas, o ne. Investavimas. Nu tai ką, mėnesis, ane? Važiuojam. Aš ok,
Okei, pirmas tinklarašio įrašas prisvilo. Kolegos pamatė, kad apie juos rašau. Iš pradžių apsipykom, bet galiausiai sugalvojom vieną tokį kompromisą. Nusprendėm traukti burtus ir mėnesiui vienas su kitu apsikeisti savo ryškiausiais įpročiais. Gal taip vienas kitą geriau suprasim? Sportininkas Rolandas mėnesį gyvens tvariai, Arnoldas Tvarnoldas investuos, o aš turėsiu pradėti sportuoti. Investuoju gerai. Nereikia pagalbos? Ne. Ne tą atsidarei. Plastikas į geltoną. Atskirt? Atskirt. Plastikas. Bananas. Stop! Taip. Paimsiu. Kur? Sidėsiu. Panaudosiu kompostui. Gerai. Uokim, gerai.